Štai esu Marijampolėje prie Jono Tatiraičio progimnazijos. Čia ačiū Marijampolės savivaldybė, kad padarė šią gerą perėją sutvarkį. Kad nebūtų moksleivių spūsčių, padarė toliau nuo mokyklos vartų. Atitvėrė štai šitą tvorą, kad būtų saugu, padarė kalnelį. Štai šitą atitvarą, tai labai gerai, nelakstys moksleiviai pertraukų metu į šią parduotuvę pasaulyną apsipirkti. Anksčiau buvo štai čia perėja, kaip išlėkė visas rautas moksleivių ir jie nestaptelėjo, neapsidairė. Lėkdavo va štai čia tiesiai buvo perėja. Ir jis sukeldavo daug nepatogumų vairuotojam ir būdavo nesaugo. O dabar va labai šauno. Tikrai pagirtina, kad taip sutvarki. Būtų labai šauno, kad prie visų mokyklų Marijampolį taip sutvarkytų moksleivių srautą. Tikrai labai pagirtina, labai gražu, saugo. Dėkui, Marijampolė. Dabar mokiniai turi eiti tvarkingai.